Penktas skyrius. Toliau jį pasakoja apie savo sunkias ligas ir kokią kantrybę viešpats jai suteikė. Dievas leidžia blogį pavirsti geru. Tai rodo įvykis toje vietoje, kur jį gydėsi. Pamiršau pasakyti, kad noviciato metu dažnai nepelnyti dėl kai kurių mažmožių Barama iškentėjau daug nerimo. Barama labai liūdėjau ir labai nevykusiai. Tai pakenčiau. Tačiau, nepaprastai džiaugdamasi, kad galiu būti vienuolė, galėjau viską iškentėti. Kai kiti keletą kartų pastebėjo, kad ieškojau nuošalumo ir verkiau nusidėjusi Dievui, tai jie mane ir sakė, kad esu nepatenkinta. Tiesa, mylėjau visą, kas susijęs su vienuolišku gyvenimu. Tik vieną negalėjau pakęsti. Būtent, kad mane niekina. Džiaugiausi, kai mane gerbdavo dėl to, viską labai rūpestingai atlikdavau. Tai laikiau dorybę. Tačiau tuo nepasiteisinusiu. Nes tai dariau ieškodamas savo pasitenkinimo. Šiek tiek galiu teisintis tik tuo, kad kuriant vienuolyną, kuriam priklausiau, nebuvo numatyta, jog čia bus pasitelkiama aukštos tobulybės. O aš būdama bloga, sekiau negeru, kurį mačiau, bet pastebėtomis klaidomis. Tuo metu labai vienai vienuolyno vienuolė labai sunkiai skausmingai sirgo. Jos viduriuose nuo užkietėjimo atsirado atviros žaizdos, pro kurias visa, ką įvalgydavo, išeidavo atgal. Ji greitai nuo tos lygos mirė. Visi jie mačiasi, baisėjasi. Prašiau Dievą duoti man tokią ligą, jei tik kartu duotų tiek pat kantrybės, kiek jai. Man atrodė, jog nebijojau jokių kančių. Labai troškau amžinųjų gėrybių. Ir dėl to buvau pasiryžusi bet kokią kainą jas įgyti. Dėl to dabar stebiuosi, nes tada Dievo dar nemylėjau. Kai pradėjau vidiniai melstis, aiškiai supratau, kad visa, kas baigėsi, yra menkos vertės, o taip įgyjami turtai yra vertingi, nes amžini. Dievas išklausė mano maldą, nes nepraėjo nei 2 metai ir aš susirgau. Mano liga nebuvo tokia kaip minėtos vienuolės, tačiau nemažiau sirgau. Dabar apie ją papasakosiu. Atėjo tinkamas laikas gydytis, kurio laukiu gyvendama pas seseris. Tėvas, sesuo ir toji vienuolė, mano draugė, kuri mane nepaprastai mylėjo, rūpestingiausiai globojo ir lydėjo mane, nuvežė ten, kur tikėjosi, jog pasveiksim. Čia piktasis pradėjo griauti mano sielos tvarką. Tačiau Dievas taip patvarkė, kad iš to išėjo labai geras dalykas. Ten buvo labai kilmingos giminės ir šviesos proto kunigas. Jis buvo ganėtinai išsimokslinęs, nuo seno mėgo mokslą, tad pradėjau eiti pas jį iš pažinties. Kaip tik mažiau mokyti nuodėm klausiai, mano siela labai pakenkė, kadangi išsimokslinusi kunigą, kokią norėjau, ne visada galėjau rasti. Iš patyrimo žinau, jei tik žmonės dori ir šventai gyvena, geriau jie te būna visai nemokyti, tada jie
Pasitiki savo nuomonę ir prašo mokytojų patarimo, negu menko mokslo, kuriais aš nepasitikėjau. Tikrai, mokytas dar niekuomet manęs neklaidino. Taip pat ir tie nelabai mokyti, nenorėjo mane klaidinti. Tik tai jie gerai nesuprato, o aš maniau, kad jie tai supranta, todėl galiu jais tikėti. Ir tuo maloniau tai dariau, kad jų žodžiai suteikė mano sąžinei laisvės. Jei jie būtų man pateikę griežtesnius principus, aš būdama galėtinai bloga, būčiau ieškojusi savo kitų nuodėmklausių. Lengvų nuodėmių jie visai nelaikė nuodėmę, o sunkes tik lengvomis. Tas taip man pakenkė, kad ne pro šalį tai priminti, įdant apsaugočiau kitus nuo tokio didelio blogio. Tačiau gerai suprantu esantį nevertą Dievo išteisinimo, nes tie dalykai savo prigimtimi nebuvo geri ir to turėjo užtekti, kad jų vengčiau. Manau, Dievas dėl mano nuodėmių leido, kad tie nuodėmklausiai patys klystų ir mane klaidintų. O aš daug asmenų suklaidinau, sakydama šiems, ką iš jų buvau girdėjusi. Daugiau kaip 17 metų buvau kaip akla, kol vienas labai mokytas tėvas, dominikonas, atskleidė tų dalykų blogumą. O tėvai jėzuitai visiškai atrišo akis. Jie ypač griežtai žadino mano sąžinę, ir taip įkvėpė didžią baimę. Vėliau dar kalbėsiu apie tai. Taigi, pradėjau eiti iš pažinties pas tą kunigą, kuris mane labai pamėgo dėl to, kad tada tapusi vienuolė, lyginant su vėlesniuoju laiku, mažai ką te turėjau išpažinti. Iš esmės, ta jo meilė nebuvo bloga, tačiau ji nebuvo ir gera, nes per daug stipri. Jis žinojo, kad aš ne už ką pasaulyje nesiryšiu sunkia nuodėmė žeisti Dievą. O ir jis pats buvo tokių pažiūrų. Tuo remdamiesi mes dažnai bendravome. Tada nuolat buvo pasinėrusi į Dievą ir todėl susitikę kalbėdavome apie dieviškus dalykus. Jis mane labai varžėsi, nes buvau labai dar jauna, bet pamažu atsiskleidė jos sugedimas, kuris tikrai buvo nemažas. Beveik 7 metus jis palaikė neleistinas meilės santykius su viena tos vietos moterimi ir vis dar laikė šventasias mišes. Tai žinojo visi ir nelaimingasis buvo praradęs garbę ir gerą vardą. Tačiau niekas neišdrįso jo perspėti. Kadangi jį labai mylėjau, man buvo jo labai gaila. Buvo tokia naivi ir akla, kad laikiau dorybę būti ištikimai ir dėkingai tiems, kurie mane mylėjo. Bet te būna prakeikta ta ištikimybė, kuri veda į neištikimybę Dievui. Ši pasaulyje viešpataujanti kvailystė sumaišė mano protą, juk už visą gerą, ką žmonės mums daro, turime Dievui dėkoti. O argi tai dorybė nenutraukti Dievui priešingo draugystės, o pasaulio aklume, o mano viešpatie, geriau leistų man būti nedėkingiausiai visam pasauliui, kad tik tau nebūčiau parodžiusi ne mažiausiai nedėkingumo, o dar dėl mano nuodėmių įvyko visai priešingai. Kad geriau pažinčiau tą kunigą, klausinėjau jo namiškių ir dar daugiau sužinojau apie jo pražūtį. Iš tų pasakojimų supratau, kad nelaimingas jis buvo mažiau kaltas nei toji pasigailėjimo verta moteris, kuri kunigą prisiviliojo.
Ji buvo paruošusi mažą medinį talismaną ir prašė iš meilės jai nešioti jį ant kaklo. Tas taip ir darė. Niekas negalėjo jo atkalbėti, kad tą daiktą nusiimtų. Nelabai tikiu tuo, kas apie tokius kerus kalbama, bet pasakoju, ką mačiau, norėdama įspėti vyrus, kad jie saugotųsi tokius santykius su moterimis. Tegu jie žino, jog negalima pasitikėti Dievo nebijančią moterimi. Jos nieko nepaiso, kad tik pasiektų savo tikslą, patenkintų velnio pakištus geismus. Kokia bloga bebuvau, tačiau tokių dalykų niekada neturėjau. Niekados neieškojau progų daryti piktą. Niekados, net ir labai norėdama, nebūčiau vertusi mane mylėti. Nuo to viešpat mane apsaugojo. Jeigu viešpat būtų mane apleidęs ir čia, kaip ir kitose dalykuose, būčiau nusidėjusi, nes manimi niekada negalima pasikėti. Sužinojusi tai, apie ką čia pasakojau, stengiausi dar daugiau rodyti jam savo meilę. Tikslas, tiesa, buvo geras, tačiau ilgiausi negerai. Norėdama pasiekti gėrį, koks puikus jis bebūtų, neturiu ne mažiausiai teisę daryti piktą. Labai daug kalbėjusi su juo apie Dievą ir atrodo, tie pokalbiai jį išganingai paveikė. Tačiau manau, kad didelė jo meilė man veikia dar galingiau. Kad padarytų man malonumą, jis sutiko man atiduoti talismaną, kurį to jau liepiau išmesti į upę. Pašalinus tuos karus, jis tarsi pradėjo busti iš gilaus miego. Pamažu prisiminti visą, ką per tas metus padarė. Pasibaisėjęs savimi ir gailėdamasis įžeidęs Dievą, jis pradėjo bjaurėtis tą moterimi. Tikrai, mūsų maloningiausioji motina jam daug padėjo. Jis labai garbino jos nekaltai prasidėjimą ir tą šventę visuomet iškilmingai šventė. Pagaliau, tos paleistuvės jis nebenorėjo nei matyti ir nebežinojo, kaip Dievui atsidėkoti už jo šviesą. Po metų nuo tos dienos, kai pirmą kartą pasimatėme, jis mirė. Likusį laiką iki mirties jis labai uoliai tarnavo Dievui. Jo didžios meilės man niekuomet nelaikiau blogi. Tačiau ji būtų galėjusi būti tyresnė ir negalima ginčyti, kad taip bendraujant buvo progų žeisti Dievą, jei nebūtų megyvai jo prisiminę. Kaip jau sakiau, niekuomet nebūčiau nieko dariusi, ką žinojo esant sunkia nuodėme. Ir kaip tik dėl to nusistatymu jis mane mylėjo. Manau, kad apskritai visi vyrai turėtų labiau mylėti doras moteris ir moteris per savo darybes lengviau gauti iš vyrų norimų žemiškų dalykų. Esu tikra, kad tas kunigas keliauja į dangų. Jis mirė labai gerą mirtimi, visiškai atsisakęs progų nusidėti. Atrodo, kad viešpat norėjo šiomis aplinkybėmis pasinaudoti, kad jį išgelbėtų. Minėtoje vietoje gydžiasi trejetą mėnesių, tačiau gydymo priemonės mano silpnam organizmui buvo per stiprios. Dėl to visą laiką kentėjau didžiausias kančias. Vartodama vaistus ištisus mėnesius buvo prie mirties. Širdies lyga, kurios gydyti čia atvykau, dar labiau pasunkėjo. Dažnai atrodė tarsi, kas aštriais dantimis griebtų už širdies. Net bijota, kad neišprotėčiau. Labai pykino, bet koks maistas. Todėl negalėjau valgyti. Tik truputį gėriau. Maisto stoka, nuolatinės karščiavimas, beveik ištisą mėnesį gaunami vidurius laisvinantys vaistai visiškai išsekino. Mano jėgas buvo tokia sudžiūvusi, kad
prasidėjo skausmingi. Nerviniai traukuliai nedavė ramybės nei dieną, nei naktį. Prie viso to prisidėjo didelis liūdesys ir galiausiai mano kančių taurė prisipildė. Su tokiais laimėjimais tėvas parsivežė mane namo ir vėl mane lankė miesto gydytojai. Jie pripažino, kad prie visų ligų dar prisidėjo džiova ir nebedavė vilties pasveikti. Tačiau tas man nerūpėjo. Jaučiau, kad kankinančius skausmus varstančius nuo pėdų iki galvos. O juk nervų skausmai, kaip sako gydytojai, esą nepakenčiami. Ir tikrai trūkčiojo visi mano nervai. Taigi ši liga man būtų tapusi skausminga kankinystė, jei dėl savo kaltės būčiau praleidusi progą įgyti didžių nuopelnų. Tos kančios truko vos 3 mėnesius, tačiau atrodė neįmanoma tiek daug ligų iš karto pakelti. Aš pati dabar stebiuosi ir tikrai laikau didžią viešpaties malonę, kad man davė tokią kantrybę, nes tik iš Dievo tai galėjau tokią gauti. Labai pagelbėjo Jobo istorija, kurią buvau skaičiusi Šventojo Grigaliaus asketiniuose raštuose. Atrodo, viešpats taip sutvarkė, kad gavau tą veikalą ir jau pradėjau vidinę maldą, kad savo kančias sutikdama su viešpaties valia galėčiau tobulai kentėti. Aš kalbėjausi tik tai su Dievu ir labai dažnai kartojau mintyse ir garsiai Jobo žodžius. Jei gerą priėmėme iš viešpaties rankų, kodėl neturėtume priimti ir piktą? Atrodo, tie žodžiai mane stiprino. Artėja Marijos į dangų ėmimo šventė per tuos 3 mėnesius. Nuo balandžio mėnesio ypač sunkiai sirgau, labai troškau atlikti išpažinti, kaip nuo seno buvau įpratusi. Bet tėvas neleido, kad nesudrumstų mano ramybės, nes manė, kad to geidžiu bijodama mirti. O besaikė meilė kūnų ir kraujų mano tėvas buvo sąmoningas katalikas. Ir negalima sakyti, kad tai darė iš nežinojimo. O vis dėlto, toji meilė galėjo atnešti man nepataisomų nuostolių. Tą pačią naktį mane ištiko smarkus priepuolis ir beveik ištisas 4 dienas gulėjau be sąmonės. Tokioje būsenoje man suteikė ligonio sakramentą. Kiekvieną dieną, kas akimirksnį atrodžiau mirštanti. Dėl to man nuolat garsiai kalbėjo. Tikiu į Dievo tėvą. Tarsi būčiau galėjusi dar ką nors suprasti. Kartais manė, jog jau tikrai esu mirusi, nes vėliau radau net man ant akių prilašinto vaško. Tėvas labai kentėjo, neleidęs man atlikti išpažinties. Šaukėsi viešpatis ir maldavo jį. Te būna pagarbintas viešpatis išklausęs jo maldavimą. 1,5 dienos. Mano vienuolyne stovėjo paruoštas karstas mano palaikams, o brolių vienuolyne vyko gedulingos pamaldos už mano sielą. Kai viešpats panoro grąžinti man sąmonę, tuojau atlikau išpažinti ir gausiai ašarodama priėmiau šventąją komuniją. Tačiau man atrodo, jog tos ašaros byrėjo ne vien iš gailesčio, kad skaudinau Dievą ir nebuvo tokios, kuri būtų užtenkę man išsigelbėti, nes mano skausmai buvo per stiprus ir buvau beveik be sąmonės. Gal tik ta aplinkybė būtų lengvinanti, jog buvau suklaidinta, nes man sakė, kad kai kurie dalykai nėra nuodėmė, o vėliau sužinojo tikrai tai esant mirtiną nuodėmę. Tačiau tikiu, kad tada gerai atlikau išpažinti iš visko, kuo mane įžeidusi Dievą. Nes tarp kitų malonių man viešpats suteikė ir tą, kad nuo pat savo pirmosios šventosios komunijos nepalikau nieko neišpažinusi, ką laikiau esant bent kasdieninę nuodėmę. Tačiau atrodo nebejotina,
kad vargu ar būčiau išganyta, jei būčiau tada mirusi. Nes viena vertus, mano nuodėmklausiai buvo per menko mokslo, o kita vertus, aš pati dėl daugelio priežasčių buvau labai bloga. Tai pasakodama ir svarstydama, kaip viešpats prikėlė mane iš mirusiųjų, nes šitaip atrodo ir buvo viduje, virpu iš pasibaisėjimo. Tai yra tikra, o mano siela, kaip išganinga tau būtų buvę, jei visada būtum prisiminusi nuo kokio pavojos tave viešpats išgelbėjo, jei ne iš meilės, tai bent iš baimės, būtum jo neįžeidusi, nes jis būtų galėjęs siūsti tau mirtį, kai buvai tūkstantį kartų didesnėme pavojuje. Manau, nelabai perdedu sakydama tūkstantį kartų. Tiesa, bars mane tasai, kuris įsakė, nuosaikiai kalbėti apie savo nuodėmes. Tačiau jos atrodo man pakankamai pagražintos. Maldauju jį iš meilės Dievui nieko iš šiame pareiškime nurodytų mano klaidų neišmesti. Nes iš jų dar aiškiau matyti, koks didžiai gailestingas yra Dievas, koks kantrus pakeldamas sielą per amžius, te būna jam garbė, tegu viešpats geriau mane sunaikina, negu kad aš paliaučiau jį labiau mylėjusi.